kai varžybos, tai kaip matėm, nieko gero. Buvo antras kėlinys, parodė mūsų visus trūkumus ir pavargus, neturint rotacijos, gavosi taip, kad paprasčiausiai žaidėjai pradėjo nervuotis, pradėjo paprasčiausiai pamiršti, ką mes turime daryti, kaip mes turime gintis. Ir kada prasidėjo pataikymai iš toli kitos komandos, paprasčiausiai išsigando ir kiekvienas dengia tik savo žaidėjo. Tik tai to ir reikia patyrusiai komandai, kad išnaudotų tokias klaidas. Ką ir matėm, kas, tas ir įvyko. Artūro Jomanto, Gedimino Žalalio nebuvo, kiek jie, na, akivaizdu, kad jie yra svarbus komandai, bet kiek būtent tokiose rungtynėse jie padėtų? Žinot, galima skustis kiek nori, bet kai tą dieną turi tokią komandą, tu su ją turi žaisti. Ir čia negali būti jokių, žinai, atsiprašau, bet pirmoji eilė, tai jeigu žaidėjai patys susitvarkytų su savo mintimis, tai būtų treneriui daug lengviau tvarkyti visą žaidimą. Bet kada žaidėjai negirdė, nesupranta, tai tada ir man yra sunku. Gal aš ir padariau negerų keitimų, bet bandydamas atgaivinti žaidimą, bandžiau visus variantus. Ir Sušinską pastačiau ketvirtų numerių, ir Peko per ilgai galbūt laikiau aikštelę, bet Peko tai grįžo po traumos, jis po varžybų susibėti stipriai traumuotas, negali paėti ir šiandien daug kartų sakė, kad skauda, nu, keitimai buvo dėl to, kad jam skauda. Žalalio nebuvo, jį galima buvo pastatyti ketvirtų numerių ir žaisti. Nu, visai kitas žaidimas yra, kada tu turi toje pozicijoje žaidėjo. Dabar mes turėjom trečių numerių statyti ir Pocevičių, ir kada jisai žaidžia toje pozicijoje. Nu, kiekvienas žaidėjas paprasčiausiai gavosi, kad jie, aš juos pastačiau į tokią keblę padėtį, jie nesusitvarkė su tuo ir gavosi, kad kaip gavosi. Labai gerai matosi dabar, ką mes turim iš tikrųjų gerinti. Mes turim pirmoje eilėje tai susitvarkyti patys su savim, kad kiekvienas žaidėjas konkrečiai žinotų, galbūt netgi įstatyti rėmus ir žaisti tik tai pagal schemą, tol kol jie nepripras viso to įvykdyti. Nes nepadarius vieno dalyko, tau neišės kitas dalykas. Lukas Kvedaravičius, pirmos rungtynės šiemet, kaip jo pasirodymas? Nu, toks kaip ir matėt. Kai keletą momentų buvo gerų, bet paskui taip pat pavargo. Nu, įsivaizduokit, žmogus jisai nežaidės ir nuo draugiškų varžybų, jau daugiau negu mėsį, jisai iš viso net nestreniravo krepšinio. Tai pagalvokit, nu, kaip jis išės dar šitą padarė, skaitau. Na, kaip pakeitimas, nu tai ką, reikia pagirti, kad jisai išėjo žaisti. Ir Peko noriu paskitačių, ir Lukui, kad jie vis tiek, kokio būklėje bebūtų, jie išėjo žaisti. Ir Žalalis būtų atėjęs, jeigu jam būtų nebūtų temperatūros, bet su 37 ir 5, nu tikrai negali įtlošti. Na ir Čiaunsi Kolinsas, pirmas rungtynės, ar davė tai, ko norėjot iš jo? Jau dabar, sakykime. Nu, sakysim, pusė bėdos, bet kada veikia mašina, tai naujam žaidėjui daug lengviau įeiti, bet kada buksuoja, negalime mes iš pokrepšio, negalime apsiginti, tada polime negalime ir teisingai išnaudoti žaidėjo, kuris atidavus pasą, nu, neišnaudojama situacijos ir būna blogai. Sakysiu, kad neblogai, aišku, žaidėjas nežaidė 7 mėnesius, nėra fiziškai pasiruošęs. Per tas treniruotės, kurias turėjome su komanda, jautė nuovargį, jautė, kad neturi kojų, sako. Bet vat, pradžioj, kaip ir pradžioj, ir treniruotė, lygiai taip pat jis pradeda gerai, viską paskui truputį sėda ir reikia daryti poilsio. O kada duodi poilsį, jau kitas žaidėjas, nu, sakysim, taip savo funkcijas įvykdo ne taip, kaip reikia. Manau, tikrai labai, labai gera energija, labai gera reakcija. Kaip rungtynėse išvyko, manau, tikrai kontroliavom nuo pradžios iki galo. Iš atmetantos keletą klaidų individualiai gynybai, galima pasakyti, tikrai idealios rungtynės. Jaunimas pasižaidė, gavo daug minučių, taip kad viskas gerai. Marekas Blaževičius, puikus pasirodymas.
kiek, sakykime, tas jo darbas treniruotėse, na, užtarnavo minutės? Tai manau, viskas nuo to prasideda, nuo treniruočių. Jisai dirbdamas treniruotėse, jisai jau mums davė pasitikėjimą. Mes, treneriai, privalom duoti šansus. Šansą gauna, duoda atsakymus, mums duoda tokį daugiau tų opcijų ir dar vienas žaidėjas rotacijai. Taip kad džiaugiamės dėl jo tikrai labai. Šiandien nuo atsarginių žaidėjų suolo kilę krepšininkai pelnė, sakykime, beveik pusę visų komandos taškų, tai tas turbūt irgi džiugina, kad visi įėję gali įnešti savo indėlį. Taip, pas mus nėra taip, kad mes būtume labai priklausomi nuo startinio penketo žaidėjų ir tikrai turim daug rungtynių, kurie yra pakėlę žaidėjai nuo solelio, tarkim, rezultatyvumu jie net būna rezultatyvesni už tos, kurie yra startiniam penketo. Taip kad džiugina viskas. Varžovų komandoje Chauncey Collinsas 15 taškų prieš rungtynes minėjot, kad tie nauji krepšininkai dažnai įneša kažkokios, sakykim, suirutės, tai turbūt ir šiandien buvo. Taip, pirmai pusėje, gal galima pasakyti, blogai sureagavom į jo keletą situacijų žaisdami per pasyvį. Ir faktas, kad porą kartų pataikė tikrai sudėtingus metimus, tačiau jisai toks žaidėjas yra.